Sveiki sugrįžę į Delfi TV. Sveikiname dar kartą iš EBIT vadovo konferencijos ir šalia manęs yra Andrius Grigorjevas, semiotikas, B&U partneris ir strategas. Labas. Labas. Aš pirmiausia norėčiau pradėti nuo klausimo, tu prisistatai kaip semiotikas, net tai yra tavo išsilavinimas, profesija, ar taip visur verslo konferencijose tiesiog pamini tai dėl to, kad net tai yra egzotika ir visiems smalsu, kas tai, ar tai yra padeda ir tavo versle? Turiu pripažinti, padeda visiškai visur. Kai turi išsilavinimą, kurio A, turbūt nieks nežino, B, nieks nesupranta net jeigu ir žino, arba jeigu C ir žino ir šiek tiek supranta, tai dažniausiai vis tiek pakankamai vertina, nes tai yra retesnis dalykas. Tai manos visais be išimčių atvejais man būti ar turėti iš semiotinį išsilavinimą yra pliusas. Ir jeigu mes kalbėtume apie verslo pasaulį, turbūt kodėl tai yra didžiausias pranašumas, kokį tik tai aš galiu turėti, aš atsinešu dėl savo tokio tarpdisciplininio mąstymo ir turbūt visiškai kitokios akademinės patirties, aš atsinešu pjūvius ir kampus, kurios labai retai gali matyti arba išgirsti verslo bendruomenė arba tam verslo diskurse. Tai tas atidaro tikrai daug durų ir visą laiką susilaukiu daugiau žvilgsnių, negu galėtum tikėtis. Paprasčiausiu atveju, jeigu sakytum, štai vadybos magistrą pabaigęs Andrius. Yra tekę girdėti nemažai paties pranešimų apie tendencijas, kaip jas numatyti. Aš žinoma, tai būdavo ilgi pranešimai, bet galima kažkaip koncentruoti, kaip verslo vadovams išmokti matyti tendencijas, kurioms reikia ruoštis. Turbūt kiekvienas disciplina yra labai specifiška, turi daug savo savitų subtilumų ir tokių kampų, bet turbūt aš visose pranešimuose, kurios skaičiau apie tendencijas arba apie tai vadinamus trendus, pabrėždavau vieną dalyką, kad ką mes tikrai galim išmokti, tai išmokti atpažinti pagrindinius esminius principus, kurie daro įtaką kaitai, pokyčiams ir tų pokyčių dinamikai. Tai iš esmės, net jeigu yra labai sunku pasakyti, kokia bus ateitis, visą laiką pakankamai nesudėtinga yra identifikuoti, kaip atrodys ateinantis 3-4 metai ir ar, tarkim, viena ar kita tendencija yra vertinga investicijų atžvilgiu. Yra tokie keli principai. Iš esmės yra desningumai tendencijų, kurios galima identifikuoti. Yra tie patys tendencijų ciklai, yra infrastruktūrinės tendencijos, kur visai gali sakyti, kad be 25 metų tikrai nieks nepasikeis, nes dabartinė kaina kažkokios inovacijos yra per didelė ir tam nereikia iš esmės jokių kažkokių radikalių žinių arba kompetencijų. Tai mano lozungas visą laiką yra, kad net apie tendencijas ir nenuspėjimus dalykus galima kalbėti konstruktyviai, jeigu tik juos nagrinėsiu kaip platų kultūrinį, technologinį reiškinį. O kalbant apie strategiją, seniau būdavo įprasta ruošti įmonėms strategijas keliems dešimtmečiams net į priekį. Ar dabar tai iš viso da, turi prasmės, kai technologijos vystosi taip, kad kartais atrodo, nežinai, kas rytoj bus, tai gal sutrumpinkim tą terminą? Technologijos tai vystosi, bet jų adaptacija yra pakankamai lėta. Tai reiškia, net jeigu mes turime naują technologiją, ją adaptuoti ypatingai plačiame labai kontekste arba didžiuliuose korporatyvuose yra labai sudėtingas ir laikui imlaus ir resursams procesas. Tai mes visą laiką sakom, net kai yra nauja technologija, mes galim būti pakankamai ramus, kad jinai radikaliai per vieną naktį netransformuos industrijų. Ir anksčiau strategijos buvo kūrimas labai daug į priekį, nes iš mes strategijos buvo, kaip ir dabar jos yra kūriamas iš dalies valdyti, apjungti ir nurodyti krypti žmonėms, dirbantiems didžiulėse organizacijose. Kuo mažesnė organizacija, tuo strategijos reikšmė kinta. Dažniausiai mažai organizacijų arba, pavyzdžiui, startuolyje strategija ir labai aiškiai yra daugiau principų rinkiniais, kuriais yra testuojama rinka, ieškomi sprendimai, ieškomi klientai ir ieškomas tinkamas produktinis kampas, kurias galėtų atnešti ilgalaikę sėkmę. Tai strategija nėra planas, strategija yra principai, kuriais mes vadovausime. Didesniam korporatyvui strategija yra ir principai, ir planas, bet iš esmės tai yra korporatyvinio valdymo įrankis. Reikia kažkaip priversti, nežinau, 500 tūkstančių, 5 tūkstančių, 10 tūkstančių darbuotojų suprasti, kur link eina organizacija ir stengtis įgyvendinti, prisidėti labai apčiopimų būdų prie tos krypties įgyvenimo. Tai natūraliai tampa visiškai kitokio pobūdžio dalykas, negu mažoje labai tokio agile principais veikiančio organizacijoje. Jūsų įmonė konsultuoja strategijos klausimais. Tai ką pastebėt dar Lietuvos versle? Ar jau moka Lietuvos verslas logiškai susidėlioti strategiją? Ar kokias klaidas galbūt dažniausiai daro?
nebūtinai moka, nebūtinai moka logiškai susidėlioti, moka susidėlioti. Labai dažnai verslai užmiršta, kad strategija visą laiką susideda iš dviejų atsakymų, tai atsirinko, kodėl mes kažką tai darom, tada kas mes esame ir ką mes darysime, kad tai gyvendintume. Labai dažnai organizacijos pasimeta atsakymas klausimo, kodėl, ir tada kyla labai daugybė problemų pakeliui. Lietuvos verslininkai nėra labai išimtinai kažkokios kitokio pobūdžio būtybės, negu rastum verslininkus, bet kurioje kitoje netgi egzotiškai pasaulio dalyje. Klientai skiriasi, vartotojai skiriasi, verslininkai yra labai panašus. Ir tam tikrą prasme, lietuviai tikrai nėra blogesni strategijų kūrimo atžvilgių. Kai kurios iš organizacijų labai gerai yra įvaldžios iš šitos strateginius įrankius, planavimo įrankius, kitos dar žengia tik pirmuosius žingsnius. Turbūt sudėtingiausia ir daugiausia iššūkių tokia, manos, ir labiausiai apleista dalis yra apskritai pats strateginio mąstymo pobūdis. Tai reiškia, kad pas mus strategija kokiu būdu yra suvokiama verslo pasaulyje yra tai, kad strategija turi būti pagrįsta precedentais, kuriuos įgyvendino kažkokie kiti verslai. Tai reiškia, jeigu aš esu verslo savininkas, vietoj to, kad ieškočiau unikalaus sprendimo būdą, kuris man užtikrintų ilgalaikį tvarų pranašumą, aš ieškau atsakymo žiūrėdamas į savo kaimynus, žiūrėdamas į kitus verslus, į labai panašius verslus, arba bandydamas pasiemti tarptautinės kitų verslų patirties. Ir sakydamas, žiūrėkit, aš nukopijuodamas šitą principą sugebėsiu kažkaip turėti eksponentinę vertę. Dažniausiai taip dalykai neveikia. Ir šitoje dalyje, jeigu verslai pradėtų daugiau mąstyti be precedentinės inovacijos arba sprendimo būdu, tai yra kaip unikaliai aš būdamas šitoje situacijoje galėčiau išspręsti savo ar savo klientų problemą, mes turėtume žymiai geresnių rezultatų ir būtume ir drąsesni, ir inovatyvesni, ir turėtume žymiai daugiau atvejų, kuriais galėtume didžiuotis plačiai, pavyzdžiui, europinėme kontekste. Šiandien kalbėjai apie modernų žmogų ir su juo susijusius mitus. Tai kokius mitus pavyko išsklaidyti? Ar mes dėja nesame modernus, kaip dažnai apie save galvojame? Ne, tai visiškai nemodernus. Taip, nu, ką aš sakiau, kad turbūt mes modernumą maišome su technologiniu modernumu, maišome su kultūriniu ir mąstymo, intelektiniu modernumu. Tai šiuo atžvilgiu, aš kadangi prieš tai ilgai dirbau tyrimų sferoje, visą laiką stebintavo lietuvių noras taikytis inovacijas, išbandyti naujas technologijas, bet kartu toksai viduramžiškas mąstymas, kuris yra susijęs su kultūriniam nuostatom. Ir čia, manos, mes apie modernumą, aš kalbėjau tokiu kampu, kad nepaisant to, kad mes daug naudojam naujų technologijų, esam labai ant jų, kabutės, pasinešę, bet mūsų mąstymo modelis ir mąstymo principai vis dar yra labai tokie nepasaulietiški. Ir bandėm kabinti tokius skirtingus kampus kaip šeimyninė santvarka, vyrų, moterų rolės, religingumas lietuviškas, užimtumo problema, parodant, kad kur mes iš tikrųjų esam labai dar tokie įsikibę savo senų įsitikinimų, kurie mus kartais trukdo tapti labiau pasaulio piliečiais, negu būti tiesiog Šiaurės Europos antraisiais Balkanais. O modernumas pats savaime, ar jis yra vertybė, gal gerai, va tas visas mūsų, gal tai mūsų išskirtinumas, mūsų prekinio ženklo, pavyzdžiui, tiesiog. Jo, tai Lietuva konservatyvi šalis tikrai galėtų veikti kaip toks pavadinim pasaulietiškas turistinis pozicionavimas. Nes daugelis mūsų šalį atvykstančių, ypatingai iš tolimųjų rinkų atvykstančių turistų, nieko kitur nesitikė. Jie sako, labai faina, čia sako, nieko nėra, turizmo industrija neegzistuoja, lipsai baidarė, tai tikrai nebus gražaus leptelio, tai sako, čia tikroji autentika. Bet jeigu rimtai, kalbant, tas konservatyvumas ir arba modernumas, aš į pačiam gale pranešimo išrišu su labai paprastu susijai principu, tai yra atvirumu. Kiek mes sugėme suprasti kitus žmonės, verslus, individus, visuomenės ir kultūras, matydami jas ne iš savo vien tik tai požiūro taško. Tai jeigu mes kažką matome per naujieną, sakome, o kokia nesąmonė ir galvojam, kad mes tai esam sąmoningi, logiški, racionalūs, sugebantys priimti tinkamus sprendimus, o tenais, nežinau, Didžiosios Britanijos, Jungtinės karalystės gyventojai visi blaškosi dėl Brexito, ne? Jav vyksta nesąmonės. Va dabar daug buvo pastabų, Afrika nesugeba išlipti iš savo ekonominės plokštumos. Kažkas kažką daro. Tas bedžiojimas pirštais turbūt labai lengvai užfiksuoja, kad nu, dažnai mes jaučiam nepilną vertiškumo kompleksą ir norą įrodyti visiems kitiems, kokie mes esam. Svarbus daug padarantis. O manau, yra svarbu sugebėti pamatyti pasaulį iš daugybės skirtingų perspektyvų,
sugebėti suprasti ir kitas kultūras, ir kitas šalis, ir kartais sugebėti atrinkti dalykus, kurie pas mus, kaip aš sakau, don't make any sense, ir kuriuos mes galim pasiskolinti. Pavyzdžiui, daug buvo šiandien kalbėta per konferenciją apie rankų paspaudimą, ne? Kaip vyrai spaudžia moterims rankas, kaip moterys vyrams spaudžia rankas. Taip pat koks užsienietis Lietuvoje pastebės, kad Lietuvos vyrai nors spaudžia moterims rankas, bet visą laiką tai padaro pačioje pabaigoje. Reiškia, aš atėjęs į kambarį pasveikinu su visais vyrais, o moterim paduosiu ranką paskutinis. Tai va toks tas mūsų kultūrinis išprusimas. O kaip tai pakeisti? Ar tai, yra vis, ar tai tik jaunoji karta gali na, būti kitokie, kurie jau mato pasaulį, keliauja po jį nuo pat mažų dienų, ar žmonės, kurie na, jau yra galbūt vidutinio amžiaus, ar dar galime tikėtis, kad jie persilauš kažkaip? Jo, man dažnai sulaukiu šito klausimo, ar mano atsakymas gal ne, tikrai ne jauni žmonės. Manyčiau, kad kas galėtų pakeisti, tik tai tėvai, kurie dabar augina jaunus žmonės ir gali jiems arba įskiepti tam tikras vertybės, arba neprimesti savųjų. Tai reiškia, aš turiu būti pakankamai atsakingas kaip tėvas, kad neprimešiau savo mąstymo modelio vaikams, kurie turi susidaryti ir rasti savo atsakymus tai, koks pasaulis yra, kas jiems yra svarbu. Tai vienas kelias, reiškia, jeigu neturiu tų galimybių, tai stengiuosi neprimesti, O jeigu turiu galimybių, tai stengiuosi formuoti pasaulėvaizdį, kuris yra gerokai atviresnis negu tas, kurį mes turėjome, su kuriuo mes augome patys ir kurį gavome iš savo tėvų ir savo visuomeninės tos aplinkos. Tai vat manos pats nuoširdžiausias mano sakymas būtų toks. Tiki, kad Lietuva pasieks tą vakarų lygį. Prieš tai Žygimantas Mauricas minėjo, kad ekonomiškai 2030 metais pasivysime arba net pralenksime vakarus. O šiuo požiūriu mes irgi galime per dešimtmetį pasivyti bent jau. Jo, čia kaip minėjau, visą laiką mano populiariausia frazė yra, jeigu per 26 metus patikėjom, kad verslininkas nebūtinai yra sukčius, o gali būti inovatorius, kūrėjas ir pridėtinę vertę atnešantis šalį žmogus, tas vyko per 26 metus, tai tikėtina gal 10 metų yra per trumpai, 15 galbūt, bet 20 metų yra tikrai ta dalis, ką tyrimai patvirtina, laiko tarpas, per kurį bet kuris iš mūsų gali radikaliai pakeisti savo įsitikinimus. Tai aš linkiu visiems, aišku, kad neprireiktų 25-26 metų, bet turbūt turime visi dėti savo indėlį, kad tai taptų tiesa. Tad šio gražių palinkėjimų ir baigsime pokalbį. Labai ačiū, buvo tikrai įdomu, tikiuosi ir jums ir netrukus vėl susitiksime.